Šiandien mes pristatysime straipsnių rinkinį skirtą Algio uždavinio atminimui. Rinkinys, kurį išleido Lietuvos kultūros tyrimų institutas, yra skirtas ir paties Algio uždavinio asmenybės analizei, prisiminimams, jo darbų recepcijai ir taip pat dalis tekstų yra teminiai, kurie skirti įvairioms rytų ir vakarų santykių sąlyčio problemoms. Šis mūsų susitikimas tebūnė skirtas prisiminti šviesios atminties profesorių Algiui uždaviniui. Galima sakyti, kad tikslesnis šio renginio pavadinimas galėtų būti Algio uždavinio fenomenas. Formaliai jis yra įvardytas kaip rytų ir vakarų dialogai ir Algio uždavinio kūrybos erdvės. Aš manau, kad abu šitie pavadinimai yra pakankamai reprezentatyvūs ir manau, kad šitie garbingi žmonės, kurie čia yra susirinkę tiek vienoj pusėje, tiek ir kitoj pusėje, tikrai prisimins šviesų profesoriaus atminimą ir mes be abejo pasidalinsime savo pačių įžvalgomis tiek apie Algio uždavinio kūrybą, tiek apie jį kaip asmenybę. Visų pirma, aš pats galbūt naudodamasis savo kaip vedančiojo padėtimi, gal kiek ir piknaudžiaudamas, noriu pasakyti, kad kiekvienas, kuris susiduria su Algio uždavinio tekstu, jis negali likti abejingas. Tai buvo galinga, vitališka figūra. Tai buvo žmogus, kuris apie filosofiją mąstė kaip menininkas, o meną interpretavo kaip filosofas. Tai buvo žmogus, kurio asmenyje ir darbuose jungėsi rytai ir vakarai, jungėsi labai galingai, labai autentiškai. Tuo metu, kai jisai pradėjo rašyti apie vakarus, na, vienas pirmųjų Lietuvoje, buvo įprasta rytais domėtis vien dėl mados. Tiesiog tai buvo tam tikras pasipriešinimo rezistencijos modusas, pasipriešinimo sovietiniai tvarkai. Mąstyti apie rytus arba mąstyti rytietiškai reiškia pasipriešinti sovietiniai cenzūrai, tiesiog formuoti visiškai kitą santykį su pasauliu ir mąstyti laisvai. Vėliau, po Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo, vakarų kultūra įsiveržė taip pat labai galingai Lietuvos gyvenimą kaip klasikinė kultūra ir taip pat kaip ta masinė vartotojiška kultūra. Ir matyt, neatsitiktinai vakarai ir rytai buvo supriešinti ir labai bereikalo. Kadangi okupantas geografiškai buvo rytuose, tai visa, kas rytuose, buvo simboliškai, pasąmoningai suvokiama kaip tai, kas oponuoja vakarams, vakarų vertybėms, vakarų civilizacijai ir taip toliau. Formavosi labai nepagristas vakarų ir rytų supriešinimas. Ir tuo metu vieni labai aistringai pasisakė už klasikinę vakarų kultūrą, už vakarus, kiti buvo rytų adeptai. Tačiau pats kalbėjimo būdas, pats stilius buvo labai kovingas ir jis nebuvo produktyvus. Ir Algis uždavinys savo kaip mokslininko karjerą pradėjo nuo Plotino tyrinėjimų. Ir Plotinas buvo filosofas neoplatonikas, jis puikiausiai atstovavo klasikinį vakarų kultūrai. Taip pat Algio uždavinio susidomėjimas simbolika ir ypatingai persiškų kilimų ornamentika ir simbolika, jis jau žymėjo kitą kryptį jo interesuose, jo darbų, jo mąstymų, jo santykių su pasauliu srityje. Ir būtent Algis sugebėjo pažiūrėti į graikus, kurie yra vakarų, jų civilizacija yra vakarų kultūros pagrindas, pradėjo žiūrėti visiškai kitaip, negu buvo pas mus įprasta. Pas mus buvo linkstama arba juos adoruoti, taip pat ir vakarus adoruoti vienpusiškai.
Arba kita tyrinėtojų ir intelektualų grupė buvo linkusi prieš pastatyti rytus vakarams ir tiems patiems graikams. Filosofijos kontekste buvo linkstama dekonstruoti vakarų metafiziką, ypatingai jos graikiškų pavidalų. Ir Algis surado labai tinkamą būdą kalbėti apie rytų ir vakarų santykius. Ir kadangi jis buvo graikų specialistas ir jo disertacija buvo skirta Plotinui, jis sugebėjo pasižiūrėti kūrybingai į šį klausimą. Jisai suvokė, kad vakarai, kuriuos atstovauja graikai, negali būti laikomi šventa karve ir apskritai, įdant mes galėtume plėtotis kaip valstybė, kaip tauta, kaip tam tikra intelektualinė bendruomenė, mes turime daug platesnį požiūrį į pasaulį formuoti, tačiau net mesdami graikiškų vertybių. Taigi jo mąstymuose labai gražiai susijungė tas gebėjimas graikus gerbti, tačiau jų nesudievinti, nepaversti šventą karvę ir ieškoti tų išminties versmių, kurios buvo gerokai senesnės. Algis uždavinys tas versmės išvelgė senovės Egipto kultūroje, kitose senosiose rytų kultūrose. Jisai parodė, kaip tam tikri išminties elementai atkeliavę į Graikiją transformavosi ir dėl to būtent Graikijoje susiformavo tokia labai galinga filosofinio mąstymo kultūra. Tai graikai be abejo nebuvo vien tik finikiečių, egiptiečių ar babiloniečių įtakų perėmėjai. Jie tikrai daug ką sumąstė patys, atrado patys, tačiau tos įtakos, rytų įtakos, jos buvo labai prasmingos. Taigi, Algio uždavinio darbuose mes matome daugybę sąsajų tarp Egipto ir Graikijos, apskritai tarp artimųjų rytų ir Graikijos, tarp meno ir filosofijos, tarp senovės civilizacijų ir šiuolaikinės kultūros. Jis tai buvo vienas talentingiausių, ko gero, netgi pats talentingiausias meno kritikas, laimėjęs prestižinę premiją. Jo gebėjimas pažvelgti labai plačiu žvilgsniu į įvairius šiuolaikinės kultūros fenomenus, į meno fenomenus, jis nebūtų buvęs įmanomas be to milžiniško akiračio ir be to milžiniško įdirbio. Tai buvo žmogus, kurio interesų aprėptis buvo stulbinama. Tai žmogus, kuris mokėjo senovės graikų, arabų kalbą. Jau nekalbu apie šiuolaikines kalbas, apie moderniasias kalbas. Tai buvo žmogus, kuris į lietuvių kalbą žiūrėjo visiškai kitaip negu kiti. Jisai žiūrėjo kaip poetas, sugebėjo tą žodį matyti kaip metaforą, nors pati kalba yra, kaip sakoma, mirusių metaforų kapinės. Jis sugebėdavo tas metaforas atgimdyti, atgaivinti. Taigi į lietuvių kalbą žiūrėjo ne tik kaip mokslininkas, bet ir kaip menininkas, kaip poetas ir kaip dailininkas. Ir lygiai taip pat žiūrėjo į senovės graikų kalbą, į arabų kalbą, į senovės egiptiečių kalbą. Senovės Egiptas su visais ezoteriniais sluoksniais buvo viena didžiųjų Algio uždavinio aistrų. Galima sakyti, kad tam tikrų mastų, tam tikrų lygmenių jis ir senovės egiptiečių kalbą mokėjo. Galima jį laikyti vienu pirmųjų lietuvių egiptologų greta Marijos Rudzinskaitės ir Cimavičienės. Taigi tiesiog užmetęs vieną kitą štrichą ir galbūt tikiuosi sukūręs tam tikrą intrigą, aš dabar prašysiu profesoriaus Antano Andrijausko pristatyti savo požiūrį į Algį uždavinį, nes tai buvo Algio uždavinio mokytojas. Su Algiu uždaviniu profesorių sieja ir tokia labai tauri draugystė, asmeninė draugystė ir profesiniai ryšiai. Ir profesorius Antanas Andrijauskas yra šio mokslinių tekstų rinkinio skirto Algiui uždaviniui sudarytojas. Taigi, profesoriau, prašom. Ačiū.
Labas vakaras, mėly susirinkusieji. Aš labai nedaug kalbėsiu. Iš tikrųjų, tai labai sudėtinga asmenybė. Man teko gyvenime dirbti su daugybe talentingų žmonių. Tačiau Algis labai skiriasi iš visų, su kuriais teko gyvenime susidurti. Mes susitikome tik prasidėjus jo studijų pradžiom. Pradžiai Vilniaus dailės akademijoje ir praktiškai visą gyvenimą buvome greta. Kartu jisai vėliau dirbo tuose skyriuose, kur man teko dirbti. Ir tai, sakyčiau, vienas tragiškiausio likimo mūsų kultūros veikėjų, kuris tikriausiai buvo per daug talentingas, per daug atkaklus, per daug mylėjo Lietuvą, per daug nemėgo lankstytis šio pasaulio stipriesiems. Ir taip atsitiko, kad galbūt dėl to nenuolankaus, to gaivališko charakterio, jį visą laiką įstuminėjo į periferiją, marginalijas. Ir aš iš tikrųjų, jeigu tiesą sakant, dėl nieko iš tų žmonių, kurie buvo greta, nieko taip nebijojau, kaip dėl jo. Matyt, tai buvo nuojauta. Ir žmona visat, nu, tarsi, kada jis atvažiuodavo, didžiulis, milžiniškas, atrodanti labai stipri, bet iš tikrųjų nepaprastai trapi asmenybė, kuri niekad viskas slėpdavo tiesiog vidui. Ir jis visat sakydavo man, nu, kodėl tu, jau jisai ir gyvenimą, kodėl tu dėl jo, na, taip suki galvą ir rūpina. Bet matyt, buvo ta nuojauta ir yra labai įvairaus likimo tie žmonės. Ir Algis, at kokį aš jį nuo pat pradžių mačiau, tai jisai buvo tokiu tikrai tragizmo ženklu pažymėtas. Tarsi kažkokiu prakeiksmu. Prancūzai tai vadina, nu, savamodį. Tai yra ir apie dailininkus taip kalba, nu, tarsi likimo prakeiktas. Visur tarsi šešėlis jį persekėjo ir tas nelemties ženklas jį lydėjo ne tik gyvam esant, kur absurdiškiausių situacijų buvo nuolatiniai išmetinėjimai, nuolatiniai persekėjimai, nuolatinis teroras jo atžvilgiu buvo, nepaprastai sudėtingas likimas. Ir jisai lygiai toks pat liko ir po mirties. O tai yra galbūt pats tragiškiausias, absurdiškiausi dalykai ir tai, ką mes, nu, susidūrėme, kuri ir jo monografija, kuri specialistų yra pripažįstama kaip viena geriausių pasaulyje toje srityje. Jinai įgauna mūsų mokslo tarybos vertintojų 0 balų, kaip visiškai nereikšmingas kūrinys. Dabar aš pasirūpinau, kad jie išversų su gerais pristatymais redagavimu į lietuvių kalbą ir pamatysim, galėsite pasižiūrėti. Ir daugybė kitų dalykų, kurie, nu, nelabai linksmė, apie kurias aš nenorėčiau kalbėti. Tik tai tiek pasakysiu, kad tai nepaprastai skaudu, kadangi tai buvo nepaprastai didis Lietuvos patriotas. Ir kaip tikras patriotas, jis niekad apie tai garsiai nekalbėjo. Niekad nemušė į krūtinę ranką, o stengiasi visat padaryti tai, kas labai svarbu būtų Lietuvai. Ir galbūt jo tas ir išplaukimas į platesnius vandenis, tai ir buvo tos jo labai sudėtingos intelektualinės biografijos. Aš apie tai štrichus rašiau ir jo nekrologiją, ir knygoje surasti labai daug tų dalykų, kurie galbūt padės kitaip pažvelgti, kaip atsirado šitas perėjęs daugybę tų mokslinio pažinimo sričių. Tiesiog unikalus eruditas, enciklopedistas, nes lietuvių kultūros istorija, aš praktiškai, nu, tokio tipo mokslininką 21 amžiaus pradžioj, tokių universalių interesų, tai galbūt tik tai labai intelektualioje aplinkoje išaugęs, tai yra didžiojo Fasijono mokinys, tai yra Jurgio Baltrušaičio sūnus. Antro, tai aš tokio tikrai, tokio lygio enciklopedisto, kuris tokia beprotiška energija, fanatiškų darbų. Ir prisimenu, kaip jisai siekė, kaip jisai norėjo išvažiuoti į Paryžių, kaip mes rinkomės, kaip vargom, rinkom į pačią geriausią instituciją
kuris pakliuvo tarp pačių žymiausių pasaulyje. Ir kaip jisai grįžo pasikeitęs, jo pažinti negalima buvo. Kaip jisai atsiribojo nuo viso, kas jį trukdė, kaip pasikeitė jo charakteris. Kaip užsidarė ir kaip pradėjo leisti vieną po kitos, vieną už kitą nuostabesnę knygą. Bet jisai rašė ne tik įvairius ryčių, čia kolegos daugiau kalbės ir aš galėčiau labai daug ir labai ilgai apie kiekvieną tą sritį kalbėt, kas jį pavertė iš tikrųjų vienu didžiųjų mūsų filosofinės, civilizacinės komparatyvistikos klasikų. Tačiau tai buvo asmenybė, kuri taip pat puikiai reiškėsi ne tik literatūrinės kritikos srityje, kur vienas didžiųjų meistrų buvo. Bet tai buvo ir puikus poetas. Čia gaila, kad tą pavadinimą pakeitė ir eiles aš ir norėjau įdėti, kuris jaunas, kuris rašo apie save, kad aš esu ta žmogus, apie kurį niekas niekada nieko neparašys. Ten netgi jinai nufotografuota yra ta tragiška likimo ironija, bet apie jį rašys. Apie jį rašys, kaip ir apie Sigitą Gedą, dvasiškai kitą labai artimą dzūką. Nepaprastai artimi jie. Jie net veidu buvo nepaprastai panašus. Ir aš kaip pirmą kartą jį pamačiau, man kažkaip iš karto jauno Gedos vaizdinys. Aš dėja neradau to laiko, kiek ankstesnė fotografija, kad įdėti. Bet tą galėsite pamatyti, tas gaivališkumas, jėga, toks nenulankus charakteris. Nepaprastai jie panašus buvo. Bet galbūt pats svarbiausias dalykas, kuriuos juos sieja, tai nu, tikrai labai didiems žmonėm būdingas, tai yra vidinis regėjimas. Jie buvo jau pakilę į tą tiesiog bendravimo su dievais lygmenį, kuris jau nu, labai retas yra tarp mirtingųjų. Ir aš labai tikiuosi, kad nors dabar yra tokios žinios, kad jo tai labai gaila ir bus tragiška, kad jo didžiuliai lagaminai, jo parašytų romanų ir eilių ir dienoraščių yra sunaikinti. Bet tai yra nu, bepročių tauta, jeigu tai iš tikrųjų yra tiesa, kiek mes nu, turime duomenis. Bet jeigu bus paskelbti ir jo eilėraščių rinkiniai, jo didžiulės apimties romanai, kuriuos jis rašydavo pabėgęs į savo gimtąją Dzūkiją, mes pamatysime visiškai kitokio mastelio asmenybė. Kai bus išverstos į lietuvių kalbą knygos, kurios paskelbtos yra užsienio kalbomis, geriausiose leidyklose. Ir tai mes pamatysime kitą mastelį. Aš tik norėjau pasakyti, kad aš pats asmeniškai, kaip skyriaus vadovas, aš visas knygas jo lietuvių kalba skaičiau praktiškai pirmas. Daugelį nu, dalykų aptarinėjom. Bet galvoju, kada bus paskelbta jo lietuvių kalba, jo tekstai, kurie yra rašyti, anglų kalbą skelbti, mes tada turėsime visiškai kitokio mastelio vaizdą. Norėčiau tik priminti, kad tas žmogus, kuris buvo įstumtas į marginalijas, tik kad dabar vyko pasaulinis neoplatonikų kongresas, pasaulinis kongresas, kur dvi sekcijas buvo skirtas Algio Uždavinio atminimui. Tai vat aš labai norėčiau ir labai tikėčiausi, kad vis dėlto tokių tragiškų intelektualinių biografijų, kurios darosi gana būdingos dabartinės Lietuvos aplinkoje, kad kuo mažiau būtų, kad vis dėlto mes išmoktume atsargiau žvelgti į tuos, kurie iš tikrųjų talentingi žmonės, išmoktumėm kaip tauta saugoti juos, o neskandinti. Na, aš tikiuosi, jeigu kiek laiko turėsim, tada aš jau kiek nors pakalbėsiu ir apie kūrybą. Ačiū. Aš manau, kad mes kaip tik dabar ir galime pakalbėti apie kūrybą ir aš dabar kreipčiausi į gerbiamą daktarą ir poetą Vytautą Rubavičių, klausdamas, kokias kalbos švytėjimo, kalbos gelmiškumo paslaptis jis yra aptikęs Algio Uždavinio tekstuose, tiek grožiniuose, tiek moksliniuose. Tiesiog norėčiau klausti, kaip žmogų, kuris labai artimas Algiui Uždaviniui, ta kalbos patirties prasme, kalbos
simbolinių klodų, mąstymo prasme. Taigi, klausčiau Vytauto Rubavičiaus, kas yra Algis poetas kaip poetas, Algis Uždavinys kaip poetas, kaip pranašas, kur slypi jo kaip kūrėjo paslaptis būtent kalbos stichijos kontekste. Prašau. Sveiki. Na, į tokius klausimus yra nepaprastai sunku atsakyti, nes jeigu čia mes tas paslaptis galėtume taip išimti iš kišenės ir parodyti, tai manau daugelis tikrai būtų sužavėti, bet bėda ta, kad kai tik pradedi galvoti apie paslaptį, tai vis labiau aiškėja, kad ar nėra taip, kad ir neturi tos paslapties visiškai. Kalbi, bet ta paslaptis taip ir neišsisako. Tai uždavinys buvo paslaptingas šiaip žmogus, tai visiška tiesa. Ir manau, tą jo paslaptingumą daugelis galėjo net pajusti, net tada, kada jis kalbėdavo nesustodamas, o jis mokėjo kalbėti, jis buvo toks žmogus, kada jis pradeda ir tarsi visi pasauliai ten keliolika būdos dangų pradeda mainytis vieni su kitais, požemių pasauliai iškyla, virsta lietuviškomis akmėmis, kažkokiais personažais čia pat žmonių, kurie žiūri nustebę, tai šitais tikrai galėjo daryti ir galėjo ir mokėjo nesustodamas, nes turėjo tokią savybę, kad jame kažkas įsijungia, bet įsijungia toks nepaprastai galingas, na, vadinkim tai mechanizmų, kuris sugeba jau be jo netgi valios sieti tuos dalykus, kuriuos jis yra netgi neapmastęs. Bet tas pats siejimo vyksmas jau jis pradeda veikti nepaprastai teisingai, tikslingai ir nepaprastai galingai. Tai atrodytų žmogus kalba labai daug ir vis dėlto neišnyksta tas paslapties nuojauta. Ir man atrodo, kad paslaptis iš kur kyla? Ji kyla iš tokios mums, na, mes visada sutrinkame, kai šalia atsiranda išties nepaprastai dvasingas, dvasinio gyvenimo žmogus. Tai mano galva uždavinys, ir čia jau yra ne paslaptis, nes to dvasinio gyvenimo mes niekaip nei parodysime, nei atskleisime, bet tai yra akivaizdžiai jaučiama, kai bendraujama su žmogum, kuris vienaip ar kitaip yra, na, pasistumėjęs, sakykime, tam tikrose dvasinio gyvenimo kely. Yra tokių žmonių ir daugiau, bet kitas dalykas, ne visiems jiems Dievas yra davęs galingą kūrybinę vaizduotę. Tai uždavinys vaizduotės atžvilgiu, na, lygintinas su kitu, tragiškesnio daug likimo, Gintaru Beresnevičium, amžinatilsi, tai čia tokia plejada keletą žmonių pagal kūrybinės vaizduotės apimti, na, jie buvo gal net mūsų pačių nelabai suvokti, nes jų vaizduotė buvo, išeidavo už ir mūsų prisiskaitytų, ir mūsų pačių vaizduotės rėmų, nes jų vaizduotėje imdavo staiga netikėtai veikti jau civilizacijos, dievai civilizacijos, ir kaip minėjau, tie požeminiai ir būsimi pasauliai. Kiek toje vaizduotėje yra mokslinės tiesos? Čia vėlgi kitas klausimas. Ir kai mes tik tai tą klausimą pradedame kelti, mes taiga patys matome, kaip patys susiaurėjame, tampame nuobodus ir patys save imame sprausti į kažkokius tai tokius, na, kokių priimtino rašymo kanonus, tekstus ir panašiai. Tai mano galva, tai svarbiausia ir įžiūrėti, ir jo tekstuose įžiūrėti tą nepaprastą vaizduotės vyksmą, kuris yra ir poetinis, ir filosofinis, ir kalbinis. Čia viskas yra vienu ypu. Dabar klausimas yra, kaip žmogus apskritai, na, kas jam duoda tą dovaną, ir ar jis na, nusipelno. Aš manau, kad viena yra dovana, yra malonė galų gale, bet kita yra nepaprastai sunkus kelias, kurį
kurį žmogus pradeda eiti. Ir ta pastanga yra jo paties, bet sėkiu yra dvasinio kažkokio vyksmo. Tai žmogui reikia. Ateina kažkoks metas, ateina kažkoks postumis, kada supranti, kad tau reikia šitai daryti, tau reikia šitai suprasti, tau reikia šitai išsiaiškinti. Ir pada pasirodo, kad tas aiškinimas jis ir jau yra tavo likimas, tavo gyvenimo kelias. Tu kitaip negali. Tai uždavinys labai aiškiai jautė, sakykime, tą tokią hierarchinę pasaulio dvasinę sąrangą. Pasaulis yra, turi dvasinę sąrangą. Kur ta dvasinė sąranga akivaizdžiausiai matosi? Tai akivaizdžiausiai matosi jo paties sieloje. Ir kiekvieno žmogaus sieloje ta sąranga matosi. Klausimas, kaip pakilti? Yra viršus, yra apačia. Ir čia jau prasideda jo kaip mokslininko kelias, kaip filosofo kelias. Einant prie šaknų ir jis leidžiasi į minties mąstymo ir kartu tos minties, kuri yra sėkiu ir dvasinis vyksmas, į tą sluoksnį. Ir tas sluoksnis, leidimasis į tą sluoksnį ir bandymas suvokti ir senosius graikus. Ir po to jau einant į platesnius civilizacinius vandenis ir arabų praktikas ir artimųjų rytų įvairių regionų ir tikėjimus ir praregėjimus, pasirodo, yra kaip tik pats tikriausias kilimas aukštyn. Tai aš manau, šiaip esu įsitikinęs, kad jis buvo jo supratimas, jo filosofinis kelias ir jo mokslinis kelias buvo sėkių ir dvasinės praktikos kelias. Kitaip tariant, tas dvasinis ėjimas ir dvasinis ėjimas, kuris duodavo savo rezultatų. Tai rezultatai yra kas? Na, jie yra tam tikri praregėjimai, tam tikros atvirtys. Tos atvirtys yra, jos aišku yra nepaprastai individualios ir vėlgi, kaip ir paslaptis, jų nepaimsi ir net apie jas nelabai pakalbėsi, negali pasakyti, kad va, aš čia patyriau prašviesėjimą, žinot, tai klausimas būtų tai papasako, kas ten buvo ir staiga, nu ką, žinome iš pasakojimo apie dzeno meistrus, kurie nukirsdavo pirštus pasiekėjams ir tik tada jau tie suprasdavo, kaip neįmanoma pasakyti tą. Čia yra kiekvieno žmogaus na, tas individualumas, kuris sutampa su tam tikru visuotinumu. Ir apie kurį beveik negali nieko pasakyti. Tačiau jis vienaip ar kitaip matosi ir yra įžiūrimas jo knygose. Tai tas gebėjimas rašyti, jo gebėjimas rašyti pasakojant. Jis tarsi, jo mokslinės knygos turi tokį ypatumą, kuris ko gero ir glumina visus vertintojus, visus moksliškumo, na, tų moksliškumo standartų pasiekėjus, kad jis pasakoja. Jis nuorodo yra nepaprastai daug, viskas yra perskaityta, viskas yra žinoma. Ir po to tai virsta tokiu pasakojimu, tarsi kelione, tai tarsi gero prozininko mokslinių rašinių. Ir tokia knyga yra sufizmas, yra kitos jo knygos. Ir ten akivaizdžiai matosi, kad tas žmogus yra patyręs dvasinių atverčių, nes tik tai patyręs žmogus gali jau tada labai paprastai pasakoti tuos civilizacinius dalykus, kurie iš esmės tomis praktikomis buvo paremti. Nes kai kurios tiesos yra šiaip jau ganėtinai paprastos. Tai visos civilizacijos turėjo savo dievus, visoms civilizacijoms dievai buvo labai realūs ir visoms civilizacijoms tie dievai yra visiškai realus būdas, kaip žmogus sąveikauja su visuotinybė, su visuotiniu tam tikru sąmoningumu. Tai šitą dalyką, manau, Algis labai anksti suvokė. Ir tas suvokimas jam leido greitai atpažinti įvairias praktikas, kurios sieja dvasinius vyksmus įvairiose civilizacijos. Ir tos praktikos, kai pradedi įdėmiau žiūrėti, jos yra ganėtinai panašios. Tai yra, kitaip tariant, jos gali skirtis,
kaip Zikras šokis skiriasi, sakykime, nuo Zeno meistro arba nuo samurajaus kelio, bet tas postumis, dvasinės tvirtybės ir ėjimas, dvasinės kelias, jis yra. Ir jis yra visose civilizacijose. Jis yra ir vakarietiškoje, jis yra ir šiuo metu, ir dabartinėje mūsų civilizacijoje. Tik akivaizdu, kad šiuo metu yra daug sunkiau eiti tais keliais, nes yra daug daugiau gundimų neiti jokiais keliais, bet būti čia ir dabar ir džiaugtis tuo, kad esi čia ir dabar, traukti įvairias paslaptis iš, nu, jos įkainotos, iš įvairių kišenių, dėlioti visiems ir visiems kartu pasidžiaugti, paskanauti įvairiomis paslaptimis. Ir šiuo metu yra ir mokyklų, kur ir praregėjimai yra su įkainiai, su viskuo, viskas yra sutvarkyta, bet ir šitai nepanaikina tos, niekaip nepanaikina nuojautos, jog pasaulis yra tvarkomas šiek tiek kitai, kad pasaulis yra grindžiamas to esminio sąmoningumo, kurį mes galime suvokti per savo tą sielos veidrodį, bet suvokimas reikalauja mūsų pastangų atsidėti ir savo gyvenimą kaip tik kreipti jau tą linkmę. Tai Algiui tikrai buvo daug duota, bet jis įdėjo nepaprastai daug pastangų, kad tą turtą, kuris tą dovaną išnaudotų, na, nepaprastai gerai. Tai aš tikrai džiaugiuosi, kad jis neišvaistė dovanų, nes mačiau žmonių ir savo buvusių bičiulių ir šiaip mano karto žmonių, kurie tikrai turėjo daug dovanų ir tos dovanos buvo, na, negailestingai, sakyčiau, išvaistyti. Tai guodžia, kai kalbi apie išėjusį žmogų, kuris vienaip jis palikęs didelius įrantus ir vaizdinius atmintyje, guodžia mane visada tokia kognityvinės neuropsichologijos ir šiaip neurotyrimų dabartinė tokia išvada, kad kaip beveik, kuri tapusi kaip postulatu, kad mūsų smegenyse visi neuroniniai vyksmai, prisimenant, įsivaizduojant ir matant žmogų, yra visiškai tokie pat. Negalima pagal tos procesus atskirti praeities, ar ta žmogus jo yra, ar nėra, ar mes tik įsivaizduojame. Tai tiesiog visi, kai įsivaizduojame, kai prisimename savo, arba kai mūsų atmintyje iškyla mums brangų žmonės, tai jie yra labai tikri. Yra visiškai tikri mūsų smegenims ir mūsų jausmams. Aš galbūt truputį pratęsdamas Vytauto Rubavičiaus mintį norėčiau pasakyti, kad teurgijos savoka kaip tik buvo suklupimo akmuo, kurio negalėjo niekaip, na, peržengti Algio kūrybos vertintojai. Algio darbuose susijungia akademinis diskursas ir jo kaip menininko talentas. Jo akademiniai tekstai pereina į poetinius tekstus ir ta riba tarp akademinio rašymo ir poetinio rašymo nusitrindavo. Ir vartodamas senovės graikų savoką energumenos, aš galėčiau pasakyti, kad Algis buvo veikiamas tų energijų, kurių realumu jis tikėjo. Žodis energumenos reiškia tiek velnio, tiek dievo apsėdimą. Tai žmogus, kuris jau dirba, kuria ne tik savo jėgomis, bet aukštesnėmis jėgomis. Jis tampa tuo tarpininku, tuo laidininku, žaibolaidžiu, kuriuo tos aukštesnės energijos į žemę nuteka. Ir skaitydamas Algio uždavinio tekstus, aš matau, kad tie tekstai pulsuoja kūrybinės minties energija ir kartu jie yra, sakyčiau, automatiški. Atrodo, kad tai, kas yra aukščiau, tiesiog plūsta automatiškai didelėm tokiom bangom į jo tekstus ir dėl to tų tekstų yra tiek daug ir dėl to jo darbų vertintoje, na, tiesiog negaliu pakęsti jo rašymo stiliaus. Tai yra stilius, kuris nepasiduoda įprastiems akademiniams standartams, negali būti pagal juos vertinamas. Nes atrodo, kad
tie sakiniai, tie žodžiai, kurie plūsta tokiais lygiai grečiais pluoštais, ne ištisinio naratyvo gyje, bet ištisi tokiais daugialypiais pluoštais, atrodo, kad jie yra nekontroliuojami. Ir taip atrodo tiem, kurie nesuvokia kūrybos esmės. Ir skaitydami Algio tekstus matome, kad jie yra labai inovatyvūs, juose galima rasti daug naujų įžvalgų. Ir kartu tai yra tradicinių tiesų kartojimas, tų tiesų, kurios, na, joms yra keli tūkstančiai metų, 5-7 tūkstančiai metų nuo pat šumerų laikų. Jis visą civilizacijos istoriją matė kaip vientisą, matė ją kaip kylančią iš tų pačių versmių ir tikėjo, kad ta versmė yra ne tik geografinė savoka, bet ir transcendentinė, metafizinė savoka. Tiesiog tos versmės yra kažkur viršuje, virš mūsų, ir jos tiesiog plūsdavo dideliais energiniais srautais į uždavinio tekstus per jį kaip asmenybę. Ir būtent čia prasme jis yra energumenos, apsėstas tik tai ne šėtono, o tų geresniųjų, aukštesniųjų jėgų, dievų, daimonų, neoplatonišką prasme. Ir būtent dėl to ta jo kūryba yra labai savita, labai specifinė. Ir be abejo, kad jis negali būti suvokiamas taikant įprastus intelektualui keliamus reikalavimus. Žodžiu, jis yra ir mokslininkas, bet kažkas daugiau negu mokslininkas, ir menininkas, ir kartu kažkas daugiau negu menininkas. Ir taip pat jis yra maištautojas, tačiau jis maištauja neįprastu būdu, ir čia yra jo nemaža tragizmo dalis. Nes tie, kurie išpažįsta tą tradicinį vakarietišką akademinių kriterijų visą tą, be abejo negali pakęsti Algio tekstų, nes jie atrodo pernelyg spontaniški, pernelyg energiški, ne kaip poeto tekstai, o ne kaip mokslininko tekstai. O kita vertus, pačioje vakarų kultūroje tie, kurie atstovauja postmodernizmui, vėlgi negali jo priimti už tradicionalizmą. Taigi, nei vakariečiai postmodernistai, nei vakariečiai klasikinės kultūros adeptai, na, negalėjo jo priimti. Ir būtent teurgija kaip tik buvo tas suklupimo akmuo, kuris, na, matyt, visus siutino, visus varė iš proto. Nes būtent teurgijos savoka, ji iš esmės dekonstruoja tradicinę kūrėjo kaip autonomiško subjekto samprata, nes mes vertindami Algio uždavinio unikalų kūrybinį pajėgumą, jo įžvalgas, turime kreipti dar savo žvilgsnį į tai, kaip jis pats suvokė savo kūrybiškumo šaknis. Jis tiesiog manė, kad jis yra tos dieviškos išminties sergėtojas ir skelbėjęs mums, jis tai labai kukliai pasakytų, kad jis tvirtina tai, kad tvirtino visų civilizacijų, visų epochų išminčiai. Ir būtent dėl to susidomėjimas ikonografija, simboliais buvo, na, tas kodas, kuriuo jis skaitė senasias kultūras ir jas interpretavo šiuolaikinėmis kategorijomis. Na ir Lietuvoje vienas iškiliausių simbolio specialistų, kalbant ne tik apie renesanso simbolius, bet ir apskritai, ir meno bei filosofijos sąsajų tyrinėtojas, profesorius Gintautas Mažeikis, čia tikrai turėtų ką pasakyti apie uždavinio fenomeną. Prašom. Išties, Naglis jau paminėjo, teurgijos samprata yra viena pagrindinių ir sakyčiau, išskirčiau tokias tris knygas, dėja jos visos parašytos anglų kalba, kurios, na, išties yra, mano manimo, puikiausios. Viena skirta teurgijos temai, kita yra kilimas į dangų islamo ir žydų tradicijoje ir trečia apie orfizmo ir platonizmo sąsajas. Ir štai visos tos
vienas iš paskutiniųjų knygų, žinoma, lietuvių kalbas apie sufizmą pasirodžiusi knyga taip pat labai reikšminga. Kitos, pavyzdžiui, hermetizmą pristatanti knyga yra labai gili, įdomi, bet ji yra labiau populiarinanti ir parodanti hermetizmo ir egiptietiškos išminties sąsajas, ką čia Antanas Andrijauskas minėjo. Bet dabar teurgija, tai vadinasi toks ritualinis, iš tiesų tai dieviškas ritualinis mąstymas. Ir kodėl dabar dieviškas ritualinis mąstymas, ne pirmas Algis sugalvojo tokį dalyką. Apskritai antropologinį jos tradicijoje, platoniškoje, neoplatoniškoje tradicijoje, misticizme, labai dažnai vartojama savoka mąstyti ritualu, ne žodžiais, o būtent atliekant veiksmą. Ir tada pačios mąstymo figūros yra ne biologinės, įprastinės, ne aristoteliškos figūros, kurias mes studijuojame universitetuose, o yra kitokio tipo apeigos, kurios reikalauja visų pirma, žinoma, energijos, ką jau čia Anglis užsiminė, štai šito švento šėlo, be ko pats veiksmas yra neturiningas, bet yra ir kiti dalykai. Tai žinoma, toks, tai pirmiausia mimezis, bet mimezis, kuris turi atkartoti ne kaip nebeždžioniavimas, o atkartoti eonus, tai yra dangiškas formacijas, kurias kartodami mes pakliūname ir atliekame meteksi dalyvavimą. Dalyvaudami, štai šitas dalyvavimo principas nėra toks jau paprastas, kaip teatre dažnai vaizduojama, nes teatralai vartoja šitą terminą ir sakoma, kad dalyvauti idėjos ar simbolio šviesoje, tai tiesiog išmokti ir atlikti tam tikrą vaidmenį. Šiuo atveju turime omenyje tikėti, būti energišku ir kupinu šėlo, beje, jis tą šėlo temą atskirai toje minėtoje knygoje apie Orfėjų ir platonizmo tradiciją apmąsto, kur apmąsto, kaip ir kritikuoja nyčianišką tradiciją, mano manimo, kaip tik ta Orfėjos knyga yra tokia gili, kad jankai, na šiaip jį yra lyginama su tokiais korifėjais kaip Friedrichu Nyčia, Lietuvoje turbūt būtų baisu šitaip ir ištarti, ar gali būti kas nors, ar ne, prašyta geriau, bet tragedijos gimimas iš muzikos dvasios, Nyčias vienas iš ankstyvesnių kūrinių, nėra jau toks filologų ar filosofų, kurie gilinasi į antiką, labai jau gerbiamas kūrinys, jis yra puikus ir nuostabus savo patosu, bet ne gelme, sakyčiau, hermeneutinė. O štai apie Orfikus parašyta knyga Algio Uždavinio yra kupina žymiai gilesnio ir įdomesnio šėlo ir jam dėja ten tenka atsisakyti nyčiškosios tradicijos ir kalbėti kitą kalbą, kuri, mano manimu, geriau parašyta knyga nei, pavyzdžiui, Viačeslavo Ivanovo Rusijoje, bet tiesa, Ivanovas jau prieš 100 metų tai rašė, bet vis tiek tai galėtų pakliūti į klasiką. Žodžiu, meteksis, kada esi kupinas energijos, kada dalyvauji teurginėme veiksme, teofanijoje, tik tada tie simboliai prabyla, jie tampa vartais, jie tampa galimybė, jie tampa vieta, kur, žinoma, šėlas ir užvaldo ir kita vertus apvalo. Tai yra, vyksta tokia sielos alchemija. Alchemija nuo žodžio alkimti, tai arba alkimija, tai karališkasis menas, nieko bendro su chemija neturintis. Ir štai šitą arabiškoje alkimiją tradiciją persmelktas mimezio principas ir dalyvavimo principas atveria dar vieną galimybę ir paskutinėje dvasios virsmo arba metamorfozės, tai kad tu galėtum pakliūti į dangiškuosius rūmus, kuriuos aprašė, kurie buvo daugelio kabalistų ir sufijų ir islamo tradicijoje meditacijų vieta. Štai šituo keliu, mano manimo, ir kilo, ką jau čia Vytautas paminėjo, kilo interpretuodamas, kilo Algio Uždavinio dvasia. Na ir tikiuosi, kad jis sėkmingai pasiekė savo rūmus.
Na ir kaip jau profesorius Vytautas Andrijauskas yra pastebėjęs, Algis uždavinys buvo menininkas ir poetas ir dailininkas kartu. Ir mes tarp savo rate turime taip pat ir filosofijos daktarą ir dailininką Stanislovą Mostauskį. Ir aš norėčiau gerbiamo Stasio klausti, kaip atrodo filosofas dailininko akimis, tiek Algis Uždavinys kaip konkretus mokslininkas, konkretus kūrėjas ir apskritai, kaip atrodytų suvidurkintas filosofas suvidurkinto menininko akimis apskritai, filosofas kaip toks, menininko kaip tokio akimis, nes be abejo, kad Algis Uždavinys yra etaloninis mokslininkas ir etaloninis menininkas. Tai kokį čia mes archetipą matome? Pasąmoninį kažkokį archetipą? Kokie čia freudiški, jungiški dalykai vyksta, kai mes mąstome apie filosofą ir filosofiją meno ir menininko akimis? Prašom. Ačiū, Naglė. Labą vakarą visiems. Na, kaip jau supratot, Naglis turi talentą užduoti tokius klausimus, kurių sprendimui turbūt reikėtų konferenciją sukviesti ar ką nors tokio. Taip kad tikėtis tokio greito aiškaus atsakymo, na, turbūt tikrai neverta. Na, kita vertus, žinoma, aš norėčiau išsakyti, ko gero, netiesiogiai atsakymą į Naglio klausimą, o pradėti nuo keletą tokių savo įspūdžių, perskaičius šią knygą skirtą Algio palikimui. Pirmas toks ir pats stipriausias įspūdis, kuris beje lydėjo ir čia dabar klausantis kalbų apie jį pasisakymų, kad aš Algio tame net pažįstu. Aš tiesų nebuvau ypatingas jo geras draugas, mes tiesiog dvi darbovietės paskutinėje jo gyvenimo penkmetį mus suvedė į vieną, taip sakykim, į vieną kolektyvą. Ir taip sutapo, kad kartu teko taip petys į petį dirbti keliose vietose, važinėtis tarp Vilniaus ir Kauno. Ir štai būtent tos kelionės, kai kurie bendri pasisėdėjimai ir mūsų pokalbiai, ko gero, na ir davė tai, ką aš dabar labai trumpai norėčiau išskleisti. Čia buvo užduota tokių, sakykime, net neužuomenų, bet išplėtota paslapties, atgimimo kelio, pakilimo į viršų. Tai to daugybė motyvų, kurie yra visiškai teisingi ir apie tai net na, nėra ko ginčytis. Tačiau aš taip norėčiau paprastai labai žmogiškai pasakyti, Algis turėdavo kažkokią ypatingą ironiko kaukę. Tam tikrą gynybinę galbūt poziciją, šiek tiek besislėpdamas nuo visų. Toks didelis, autoritetingas, galingas, jisai kaip įeidavo į kažkokią patalpą, studentai pritildavo, taip, prisėsdavo. Ir kai jisai pradeda kalbėtis, sakykime, su tokio kolektyviniu subjektu, vis tiek pradeda sklandyti paviršioje, viršuje kažkokią, na sunkiai tie nusakomi energetiniai fluidai, bet čia su kolektyviniu subjektu, bet jeigu sėdim kartu, kai jisai tokio atsisako to tokio šiek tiek maneringo, autoritetingo santykio, o palaipsniui įsikalba, įsišneka, tai jo kalba pradeda biloti, iš tiesų kažkokį atveria, kažkokį keistą, aš net nežinau, kaip tiksliai vardint, kai žmogus skleidžiasi žodžiuose, kai žodžiai iš tiesų sutampa su žmogumi, tas labai retas atvejis, kada tu jauti, kad žmogus, ką jisai bekalbėtų, jisai, tu prisilieti prie jo sielos, o jisai žodžiais taip kaip kibirkštim. Toks. Ir net jeigu jisai suironizuoja, tai irgi ta pati kibirkštis, tikslu, teisinga, pataiko. Kai skaičiau jo tekstus, iš tiesų gėda prisipažinti, labai vėlai, sakykim, atsiverčiau į uždavinizmą. Bet būtent tokie pokalbiai, tokie, sakykime, matyt, jo asmeninis toks užkratas atvedė prie to, kad pradėjau skaityti, žiūrėti, aha, laikas. Gerai, užbaigsiu tiesiog taip, sakykim,
baiginėsiu. Jo tekstuose skamba būtent tas pats, ta pati dvasia, kažkoks keistas žodžio sakralumas, ta autentika, kurią sunku išsakyti, bet kurią tu pajunti. Ir kai bandžiau savo užduoti klausimą, iš kur ir kaip, na, turbūt pas paprasčiausias atsakymas man buvo, kad Algis bando kalbėti apie savo tyrimo objektą taip, tarsi jisai būtų jo dalimi, imanentiškai, iš vidaus. Mes be abejo suprantame, kad, na, tie tūkstantmečiai mus skiriantis nuo kai kurių ar kažkoks kitas laiko tarpas nuo jo tyrinėjimų tradicijų, jis jokių būdų negali būti taip savaime paprastai įveiktas paprasčiausių pasirinkimų. Bet kartu yra kažkas, jisai kalba priklausydamas tom tradicijom. Tom tradicijom ir kartu būdamas čia, kaip ironikas, pasislėpęs ir kartu toks atveras, stiprus. Na, jūs žinot, visa jo kritika šiuolaikiniam postmoderno pasauliu yra skirta būtent, na, remiasi tuo imanentišku buvimu ar tikėjimu ar noru būti, nežinau kaip tai vartinti tiksliau, bet šis pasaulis jam yra ontologiškai iškastruotas, ontologiškai nepilnavertis. Tarsi jį sudarantis ontologiniai elementai būtų reartikuliuoti, pašalinta kažkas, kas yra būtinai ir esmiškai ir ko trūksta žmogui kaip tokiam ir jisai nepripažįsta. Nepripažįsta tokio antropocentrinio to, pavadinkime, prievartos. Jam tas pasaulis yra kitas. Ir šia prasme, tas jo tikrumas matyti išeina iš to, kad mes esame šalia ir kartu jisai, na, kažkuria prieuna priklauso kažkam toliau daugiau. Na ir užbaigiant labai paprastai, Naglio Kardelio, čia parašytame straipsnėje, yra toks, na, gražus pastebėjimas, kad vardai ir pavardės nėra atsitiktiniai. Iš tiesų, aš manau, kad jo pavardė, uždavinys, tai yra iš tiesų užminta, na, mislė ar įpareigojimas, netgi sakykime taip, kad galbūt Algis ir išėjo, bet, na, iš tiesų jisai neatskleistas, jisai net nepradėtas iš tiesų tyrinėti. Tai tokie pirmieji žingsniai, kad Algis dar bus skleidžiamas, kad jisai iš tiesų dar turi būti atrastas, nes tai yra jo palikimas, na, Lietuvos mastu tai yra kažkas iš tiesų išskirtinio ir ypatingo. Labai trumpai, jeigu dar yra viena minutėlė, pasakysiu, šią vasarą pas mus, na, į Kauno dailės institutą atvažiavo iš Amerikos profesorius, sakė, jį galiojo kolegos ir jisai pas labai norėjo pamatyti tą vietą, tą kontekstą, kuris subrandino tokį genijų. Jisai būtent taip ir vartoja, gana patetiškai, nesirinkdamas žodžių. Ir nežinau, kokį jisai įspūdį išsivežė. Spėjau, kad tikrai neįtin gerą, nes mes negalėjome jam nieko parodyti, kad mes prisidėjome prie to žmogaus subrandinimo. Aš manau, kad tas įspūdis, kurį jisai sukėlė, arba kuo jis buvo, sakykime, kai kuriuose užsienietiškose akademijos sluoksnėse, ir kuo jis buvo čia, na, tai ir yra mūsų uždavinys bent kiek tą proporciją išlyginti. Ačiū. Tai laikas mūsų baigėsi, tai tiesiog aš ir mūsų visus čia esančius ir tuos visus, kurie esate toj pusėj, visus palieku su uždaviniu. Tiesiog skaitykime uždavinio tekstus, mąstykime apie jį ir apie tuos dalykus, apie kuriuos jis mąstė.